Sveiki, gerbiami Tauro Rago laidos žiūrovai. Šiandien bandysime medžioti bebrus. O bebrų medžioti atvykome pas daugelį Lietuvoje žinomą gamtininką Petrą Dabrišių, kuris, kaip žinote, laiko ir stumbrus, vilkus, mešką ir daug įvairiausių žvėrių. Na, o pradžiai jis truputį papasakos apie naujienas, kas vyksta pas jį, o toliau jau vyksime medžioti bebrų. Atvykom pas Petrą Dabrišių, kurį Lietuvoje tikrai daug kas žino, ir jis nori mums papasakoti truputį apie arklius, iš kur gavai ir kaip jos laikai. Šitie yra žemaičių kilmės kumelaitė, 4 metų žemaičių kilmės, kur žemaičiai jau į karą, tipinis šitų vietinių buvo tokių, žemaičiai juos vadino kuisės, 60 metais jų labai daug buvo, paskui tam buvo mažino, tai vietoj vienas buvo didelis arklys duodamas, ar du mažiukai. Skaitos į laukus dirbdavo, tai va, bet jie labai ištvermingi, stiprūs gana, paskui jie išnyko tą veislį, kaip ir serkliai nyko, išvežė dalį į mėsą kažkur, tai dabar jie atgavino tą veislę. O dabar toliau mato šitą arklį, čia yra laukinis arklys, protėvis šito arklių, protėvis, iš šitų arklių kilo šitas arklys, čia yra tarpanas arba miško arklys, apie polskį konį. Nu, Lenkai juos išgelbėjo, ta veislė buvo išnykus, bet Lenkų dėka jie atstatė jį. Dabar Latvijos miškuose 30 bėgioja, papės, pas mus būtų ir labai įdomu, jei jie sugrįžtų atgal į miškus, nes čia žmogaus daugiau veikla, kad jie išnykų. O taip miškus dažalos nedaro, medžių negraužia, prastą maistą ėda, tai va, nes jie ypatingai net prie pelkės išeina visur, vienus nepaskęsti, ką pragarkliam būdinga paskęs durpinuose. Tai va tas iš to arklio iškilo šitas arklys. Tai mes rodom žmonėm, kad žinotų miško arklys, o tas pražvalskio arklys buvo stepio arklys. Tik aplygiai bizonas ir stumbras. Čia yra miškų gyventojas, o te prerijų gyventojas. Va tie gyvūnai jie labai panašūs, kryžminasi. Tai va jie... O jūs kur parsivežėt? Čia yra Belgijos, net pas mūsų atidavė, parvežė iš Belgijos, bet faktiškai daug žlogiaus turi jų. Jei kas padarytų programą, mes net klausim Lietuvoje, kad esi tokių moksliukų, padarytų programą, tuos arklius užveistų, net surinktum tu juos, ir gali puikiai paleisti į miškus. Ir jie gyventų masyvuose geriau negu elniai, sakyčiau. Miškų žalos nedaro ir fauna mūsų pagausytų. Latvija mūsų pralenkė tų klausimų. Taip, visgi 30. Mes dasivysime galbūt. Nu tai va, gal pasivysim, bet reikia entuziazmų padaryti projektą, net Europą remtų. Jų daug ten yra Belgijoje, net jie nežinau, kur juos dėti, nes net jie miškai maži, ten civilizacija. O pas mus dar yra krūmų miškų, tai va pas toks arklių buvimas labai paivaidytų mūsų fauną. O kam reiktų pasigauni varkti miškiai joje? Nu, jo, tai paėmė, nu pabandyk pajot, Petrai. Nu, tai reik mokytis. Nu, tai va, tai sakai, pasigauni arkį ir pajoji. Miklesnį vyruką, žinai, miklesnių vyrukų. Ai, mes jau per senį. Jau mes netokį miklus vyruką. Kažkada buvom. Jo, kažkada buvom, tai va. Nu, tai jau paleidom prūdą čia miške. Nu, tai taip. Nepapasakos, kaip yra. Paleidom nutrijų ir iki pirmo ledų, paskui per naktį užšalų. Ir visos neišlindų. Jos neturi maistų. Jos gali prie bebrų pasitaikyti. Bebrų namas, vagai sandėlių, gali kažką. O vienai su šalai neturi sargų. Nu tai taip. Tai bebras kaupė, va tam papasakosiu. Gal papulti. Nes jom labai patinka, kada yra sandėlys. Nu maistą atsakau. Atsakau, to ir sargų neko. Dabar čia yra lūšys, mato, šitos visos yra estų lūšys. Estijos lūšys ten buvo Lestverė parke. Mes kartu ir jo, parvežėm ir jų buvo iš 11, tai va, parvežėm ir jos visus tokius likus medžius. Net biskį jos maišys su kito maišym, bet vis tiek liko pats pagrindas, kad jos medžiuose miega. O dėl miega medžiuose, kodėl? Todėl, kad man atrodo, ten buvo ta rūšys įsivedė tokia, kad gal vilkų buvo.
nes medžius ramybė, niekas tave neįvyks, neužpuls. Tai va. Ir kitos buvo švedų lūšys, lietuviškų buvo lūšių čia pas mumi, nu įvairių buvo, su, švedai buvo atvežę patys, tokią reklamą darė, bet jos ne vienas medį, tik tai jeigu pavysiu, spausiu kampą ir lipsi medį, bet taip, kad miegot nelipdavau. Tai va. Bet šiaip lūšys iš medžio į medį nešoka? Ne, jos ne, per sunkiaus yra viena buvo lūšys, stuburus sulaužyti, matai, krist, ne, tai vis tiek gali pasišeisti, nors kad jie šoka iš aukštai, o taip jos lipa kaip katė lygiai, lipa atbulom žemyn. Va, matot, medžiai visi išdžiuvo, o taip jie miškeini ir iš tikrųjų lūšys mėgsta galas, va, matot, ten yra medis pažeistas nagais, jos žymi teritorijos irgi pabraukė, o medis, va, eglį, va, tai va, matosi lūšių nagai. Tai gali atsekti net, pavyzdžiui, kas taip subraižė medį, net nesvarbu, eglė, kas, bet jos, matai, mėgsta labiau eglės, matai, tos šakos, tokios aleksinius nelabai nori, pušys aukštai šakos, bet eglių, tai, o dabar jau vaikščio iš to valyro į kitą, jau čia daugiau valyrų jiems padarėm. Ūkininko aš iš tikrųjų neturėjau tokios ir svajonės ir negalvojau tapti. Aplinkybės tiesiog taip susidėliojo. Rapsus jau daugelį metų mes parduodame Viadai. Jie moka iš tikrųjų didžiausią kainą Lietuvoje. Atsiskaitimas yra užtikrintas, kas mums yra labai svarbu. Dabar veisė Danijoje labai populiarus yra veislė veisė, bet jie supranti veislyną tokį susidarę. O Rusijoje veisė, tai jie pasieni, žinai, ypatingai, pavyzdžiui, 5 minutės atlieka užduoti įrantą žmogų, o vilkšnius ieškų 20 minučių. Vilkas ateina. Vat. Čia matot šunį tokį vilką, pas mus kapčiakų aviganė yra panašus tokį, veisi, pa Lietuvoje nemažai yra, bet šitų vilkų, šis kai daugiau vilkų, jie išvesti yra Danijoje, Olandijoje, to veislynai yra juos veisi, namuose laiko, matot dabar šunys labai žmonės myli ir kiti labai prijaučia vilkus, tai jis tais tokius vilkus. Bet jie žmogų yra nepavojingi, daugiau jie pavojingi yra avim. Ten tas pabėgo šuoštas vilkas, išpjovė vis, ten buvo teismas, jis liepė užmigdyti, žmonės tai Anglijoje buvo. Anglijoje tai įvyko. Ir paskui jis neskrido net lėktuvų, nes jam gaila tuo vilku, skaitus įsigas labai. Tai vežė autobusais, visą savaitę keliavo su šuni, ta šunis buvo labai dėliam strese. Nu, bet tiek, pasakysiu, būtuose ypatinga, sudėtinga, viską graužia ir sudėtinga su jais yra sutvarkydinė. O taip, tai su vaiko augo jinai, taip ir pas mane papolė jinai. Va, kad žinotų, pavyzdžiui, žmonės, kad su čipsai, su viso dokumentais yra viskas ten labai tvarkinga su jais, kas, kur kas atsitinka, jais paskui užmigdu, matau, kad nuta šuo. Ir taip, taip. Taip va, o taip yra, Rusijoje ypatingai, žinau, kad ten dabar veisė, jau keli metai veisė, tai tuos paieškot ką nors žmogų ar ką, paleidžia jį, jis įveikia tą kliūtį per 5 minutes, o aviganiai, tie visi, kur vokiečių aviganiai, tai įveikia per 25 minutės. Uoslė ypatingai tas prūtavimas keistas pas juos, nes daug labai yra vilkų. Dabar mes paimim iš jūs tą seilės, ištyrsim, kiek yra procentų. Te rašau, kiek te procentų, bet pažinote teisybę. Genetiškai. Genetiškai mes įdomu, nes dabar Lietuvoje visus tuos vilkus tyrė. Sakė, keletą yra tokių radę neaiškių. Nes, pavyzdžiui, čia buvo 65 metai, tada premijas mokėdavo už vilkus, tada Rygoje supirkdavo kailius. Ir pagal kailinus atidavo, ar yra šuns. Jei yra šuns, nedaudavo premijos. Jūs įvaizduojate, tai va tas dalykas labai keistas, kad atrasdau tie tų tarpę. Iš 5 vien sakė, būdavo įtartinas. Nes vilkų šiais 5 daug labai buvo. Vien moterų labiau. Čia mano jau. Tavo, ne? Vedžiuojau taip, tai jie mas augo, viską paleistas. Bet nepaleidžia, paleistas, žinai, tai. O jūs su ieškotojais su jais. Tai su jais, kad nors, jo.
Suvodytum, sakytum, vilkas. Nu, tai taip, pamatęs, nu, tu neatskirsi. Bėgant, tai sakytum, kad čia vilkas grįnas. Nu. Dar nedavykom iki bebro medžioklės vietos ir Petras pamatė va, vilko pažymėtas teritorijas. Čia yra vilko ženklas, jis atžymėjo savo teritoriją, pakapsį, matot va, čia prieš dvi naktis, čia jūs atėjęs buvau ir čia jie gyvenama, tai dabar pavasaris, bet čia matyta vilkiai. Ne vienas? Ne dvi vilkų, poros vilkų, bet dabar vilkučių neturi. Jie veda pas mus kažkur tai, nu, sako, kad tai, bet iš tikrųjų veda gegužio mėnesį. Vis tiek kova, kada jau žaluma, jau jį pristakė pietų, kad labai anksti vaikų neveda. Matot, poros vilko vilkis matos iš karto. Nu, dabar toliau vyksim prie prūdo, žiūrėsime, kaip mums tais bebrais bus ten. Pagrindiniai įrankiai bebrų medžiokliai. Iš šitą žinai. Ten abiekas už to pamatyti. Taip, taip, taip. Bet per daug nesmulkinam, nes čia. Ne. Gal nereikia. Va, turim du šunelius. Karevo laiką ir vienas... Starsų mišinys. Takso mišinys. O, pradėjo dirbinuoti jau, jam patinka. Bandysime ardyti bebrų užtvankas. Bet Petras sakė, kad čia žmonių yra pabėgusių nutrijų ir juos kartu gyvena su bebrais. Bet Petras plačiau žino apie tą dalyką ir vis papasakos. Tai Petrai, tave medžioklės eigą papasako. Nu, matai, yra, matoma, ten užtvanka viena, tautos pradėsim, paskui antra, trečia yra, toliau yra namas. Reiks svarbiausia nuleisti vandenį. Jo, nuleisti vandenį, nu, to prastėsim. Ir, nu, čia gali būti visko, ne tik bebra, audinės gyvena, bet to matys, pas juos matai tam name. Jau sakė, kad nutrių čia netokia. Nutrių būna, nes tas vanduo yra atsargas, naudoja bebrų, o taip nutriuose yra nebent tik tekmas vanduo gali gyventi, jei užšalo ledas, jos neturi maisto, žūsta iš badų. Nėra jom pragyvent jokių galimybių, nes neturi sargų, neklopia. Bet jos nekonkuruoja su bebru? Jis vagia maistą, to konkurencijos nėra tokios. Bet kada bebras badas, nėra labai patenkintas? Ne, gali net išvyt papjauti, žinau, kaip kitus bebrus vėjau, nu tuo labiau. Bet jis ten netyčia teitų, ar vienišis bebras, ar kas ten, žinau, kaip ten. Gali ten pasilikti kažkur tai kampe namų, vis tiek mažesnį, per mažesnį skylę lenda, kaip ir audinys, visi jau priname prisi, gali svetimam gyventi.
čia jų tas namas, kurie čia jų tvirtovė. Matote, žiemą praėdau, čia viskas sugraužta, sandėlys jau tuščias. Dabar praėdinai mišką laužė, bet čia nemažas kelių metų šitas namas. Čia gyvena šeima gal viena, ne vienišius bebras. Pagal jų veiklą. Dabar žiūrėsim, kiek jie įtėję to šulinius turi. Jei šulinius turi, tai sudėtinė jūs pagauti. Nes čia yra molis. Molis sunku urvus kastiem. O jeigu būtų durpė, tada sudėtinga, jau galim palikti tokį bebliną. Nes durpė jie ypatingai toli nuveina. Matau aš, vis aprašausiu. Žiūrėk, buvo ant apkartu, žiūrėk, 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 būk čia veiksme, ant priekį bėgu čia, blau. Apie 20 kg. Dar matot, kailis yra geras. Dar žiemos kailis. Ir dabar tais kitas pabėgo po tiltu. Čia matyti tik porą, tai buvo du iš kart išbėgo. Paėdus bebriną iš kartėjau. Nes yra tvirtovė tiltas. Po tiltu pilna vandenio ir ten jau nepagausi. Va, pagerbim bebriuką šakelę. Bet tai čia didelis bebras. Senas bebras didelis. Ketras nuvėjo vaikų, nesimatė. Du buvo, du ėjau. Bet kitas po tiltu palindo. Neištrauksime jau po tiltu. Tai labai sėkminga medžioklė. Palygius labai greita. Kiek čia mes trukom? Nu, trukom tai va, kol žvaliam. Nu, porą valandų. Porą valandų, bebro, kad apie. Jo, tai tikrai. Vanduo neišbėgų, da, daug vandens ir. Tai va, problema, tai daug vandens. Jis plaukia, aš tik šaudu ir pavėjau, kad jis stovėtų. Bet vienu metu, kad aš išužėdžiau, atsigulė po šakom. Ką nori, užlipė ant jo, jis guli, paskui kaptikoje ką parodė, nematyti jau buvo. Ten met pusė metro vandens, jis vertėsi, paspaudė uodegą, va tada išvėjau aš jau, tep kulė ant daunau kapakmo, ir tada pradėjus bėgti, paskui jau kur pabėgo kitas po tiltu, jis būtų palindęs, jau pro tiltu, tai va ta paskutinis jau galva tik iškišo, turbūt daugiau ir to baigysi. Aišku. Nu, laimikis mums skirtas buvo. Taip, tai vis tiek dar pažiūrėsime. Dar pažiūrėsim, bet aš abejosim, gal koks kitas žvėris, kad vanduo jau nubėgo dabar. Jo, apibėga vanduo, bet tai labai šaunu, labai šaunu. Nu, labai sunkiai, nešim, mes matai dviesi dabar tau gal. O kaip šuniukai? Šuniukai dabar nežinau, vienas kas sudavo urvėko, šitas atėjau, einam dabar tiesiog. Bebrų tikrai nėra čia mažai, matos pagal veiklos požymis medžių daug prikirsta, net ašalas nuversas yra. O dabar dar bandysime baidyti šurvą ir lauksime, gal pakils dar koks bebras. Jeigu pavyks, jo mes negalim pasakyti. Ar nežinome. Laikyk, aš išnešiu. Ir aš pataikiu, Petrai, kad čia nutrija, ne bebra. Gerai, kad šuo sulaikė, va.
nebūtumėm matę, jeigu ne šuo, nebūtumėm pamatę. Sveikinu, geras šūvis tiesiai į galvą, nieka paš. Bet būtume, ne, viskas svarbu, matai, tau buvo sunkiau. Man jinai, jeigu ne šuo, nebūtumėm mes jos pamatę. Jo, nes jie žolėsim. Gerai, kad atbėgom, kad šuo pamatė. No. Bet inovatinės laikas netoli bebrų, kažkur tai netoli bebrų laikės. Jo, nes jie ten kartu maistų užteko per žiemą, matai. Jo. Šiandien tiek. Dėkui visiems žiūrėjusiems, nei plaukų jums, nei tokų. Susitiksime lygiai po savaitės.